Ieva Zasimauskaitė. Kas taip linksmo, Ievutė? Graži. Pasakykit man, prašau, jėterį. Labai graži, Arūno Valinsko šiusena šiandien. Ieva, ir kaip nuostabiai tavo dainą dabar jaučiu pagirs Edmundas Seilius. Maestro, matau iš akių. Tau paprasčiausiai per žemą tonaciją. Tavo balsas tiesiog neskambėjo tenai ir žemuose natuose kažkaip tai švokšti ir viršui užsiforsavo ir tas tiesiog kūrinys neįvyko. Nors tu pati degiai gal tuo kūriniu, bet jisai tau neskambėjo. Man atrodo, kad pirmasis pasirodymas šį vakarą iš tikrųjų atskleidžia, koks įdomus sumanimas ir geras sumanimas yra šių metų Eurovizijos sistema, nes tos pačius kūrinius dainuoja skirtingi atlikėjai. Kai kurios dainos tiesiog ieško to artisto, kuriam labiausiai tiktų. Ši daina vis dar ieško ir jau antrą laidą, nes kaip ji nelabai galbūt buvo palanki ir paranki Viliai, taip pat tai nėra ir jūsų kūrinys. Aš nemanau, kad jeigu jūs vyktumėte į Euroviziją, jūs vyktumėte su šituo kūriniu, nes jis jums paprasčiausiai netinka. Bet jūs tikrai stengiatės, jūs tikrai nusipelnote aplodismentų už tai. Man labai patinka šita klastinga atranka. Va čia ir pasirodo, ko dainininkas yra vertas. Kiek jis yra profesionalus. Kiekvieną kūrinį galima pasavinti, rasti būdų atlikti tai, kas iš tikrųjų jums, pavyzdžiui, nepasidavė šiandien. Nieko jūs nepagalvojot ir jūs tiesiog paėmėt dainelę, stengiatės ją padainuoti mokiniškai. Nepatikote man šiandien Ieva ir tai sakau jums atvirai. Priminsiu, kad komisija dviem etapais šį vakarą balsuoja. Tai yra po pirmųjų šešių dainų, paskui po antrųjų šešių dainų. Ir labai dažnai viską lemia ne komisija, ne užsieniečiai, o jūs, mėly televizijos žiūrovai. 16-6-7-01. Ievos numeris. Žodis Simonai.